Tai matau, Chebrytė, kad nori tą starlę tą pamatyti gyvą ir geresnį negu prieš tai, su kaltiniais stumokliais, švaistikliais ir panašiai. Nes čia tikrai, žodžiu, atsirado nemažai jūsų bepročių, kaip aš vadinu, gerąją prasme, kurie nori, žodžiu, prisidėti prie šito reikalo. Tai nežinau iš tikrųjų, aišku, labai faina. Ir labai ačiū visiems. Ir, žodžiu, realiai nežinau, ką daryti su šita situacija. Ta prasme, kad nežinau realiai, kiek čia, ta prasme, tos sumos susidarys ir ar mes galėsim kažką tai iš to gero padaryti. Ir ta prasme, jeigu reikia mums stumoklių švaistiklių pradžiai, tai 900 stumokliais švaistikliais grubiai, o mes surenkam 300 eurų, tarkim, šiuo metu yra įkritę apie 150 eurų, nu bet žodžiu, tarkim 300 eurų susidaro, tai už tos 300 mes nieko negalim nupirkti. Aš, nu tai gerai, aš savęs, kaip sakiau, 200, tai visai ten kokius 300, tai žodžiu, tada turim iš visos 600, nu tai gerai, tada stumoklius nusipirkam, bet dar trūksta 200 ant švaistiklių, plus reikia tada tarpinės metalinės, plus špilkų, dar kokį 300 ir, nu vien žodžiu, esmėtame, kad jeigu taip, tai tada nesigauna. Nežinau, žodžiu, kaip čia daryti, iš esmės, nežinau. Žodžiu, sugalvojau tokią sistemėlę, kad nežinau, kas čia iš to išeis. Iš esmės, tai kol kas tiesiog bandysim, manau, sukaupti sumelę ir tada žiūrėsim, kas iš to išeina, spręsim, ką tada su ją daryti. O kad būtų visiems aiškiau ir, žodžiu, kad matytųsi situaciją, kas prisidėjo kiek, nu tiksliau ne kas kiek, bet kiek iš visų yra susikaupę, tai kažkokią bandysiu sistemėlę tokią įvesti, jaučiu galbūt netgi tokią primityvę, kaip kad po šitų video aprašyme skaičiukas, kiek yra eurų šiuo metu būtent Starleto šitam reikalui sukaupta. Tai vienu žodžiu, kad matytųsi, kiek dar, sakykime, trūksta. Ir ten kažką bandysiu parašyti, kiek reikėtų, sakykime, kad padaryt kažką tai padoraus, nes vėlgi, kaip sakau, ten vien švaistiklius, stumoklius, tarkim, sudėsi, nu tai, tarkim, ten tip top tam užtenka, sudidi, tai jisai jo, viskas važiuos taip kaip prieš tai, tik tai, kad turės daug potencialų ir vien žodžiu, negalėsim nieko mes ten daugiau iš jo išgimdyti, nes nieks ten nelaikys toliau, pradžiai tarpiniai ten galvos, špilkų reiks, tai irgi tada reik daugiau, tai tada klausimas, ar mes apsiribuojam tiek, ar tada jau, nu kaip ir logiška būtų, tada jau viską ir dėti. Kad matytųsi, kas ten gaunasi, tai jau to štai parašysiu, tą vis atnaujinsiu ten, nežinau, kas pusdienį sumelę, kiek ten susidaro, kiek mes turim biudžeto, sakykime, mūsų šito ten reikalo sąskaitoj. Ir tai bus, taip sakant, visiems aiškiau. Nes dabar, kai nieks nemato, tai ten, ta prasme, sako, davai metamės, tai čia jau milijonas koksai susimėti ir čia Lukas išplovė dar pusę milijono, o kitą pusę milijono jau ten tris projektus darom. Ta prasme, kad būtų aiškiau, tai už tai aš ten noriu tą parašyti kažkokį skaičių, kad nu, tiesiog matytųsi kokia reali situacija, o ne, žodžiu, kad ten iš dangaus pinigais krenta, ten, nežinau. Toliau realiai koksai, nu, sakykim, tobuliausias variantas ir šiaip protingiausias variantas, jeigu normaliai kažką tai padaryti iš šitos mašinos, tai pats aukščiausias, nu gerai, pats aukščiausias variantas, tai yra nusipirkti būtent tą Starlę, tą glanzą, kuris yra su apdaila ten, spoileriai, buferiai, viskas, čia įdėjimas, žodžiu, belikas ten, nu, žiauriai ofigienas modelis ten, žodžiu. Nu, ta prasme, realiai bet kas pažiūrės, bet koks jau žmogus tikrai pasakytų, kad achujienas modelis yra. Nu, nes į šitą pažiūrėjus mūsų Starletą, tai čia, nu ką, gaidys kažkoks ten pusėj pasakys. Nu, tai žodžiu, esmėtame, kad jeigu taip, tai aukščiausias jau čia tas lygis, tai būtų pasimta glanza, kadangi jie tik tai Japonijos rinkai skirti, jie yra vairas dešiniai, tai ką padaryti, pasimta glanza ir viską perdėti į mūsų europinį keiblą ir mes turėtumėm europinę glanzą, tikrą galima sakyti, nu, pagal dokumentus nebūtų, bet esmė, kad jo. Visa apdaila, salonas, viskas ten, ta prasme, žymiai ten yra visai kitas pasaulis, ta prasme, jau ten net nestarlėtas, neskarbonkė, o normali mašina, nu, ta prasme, ten realiai nėra ką lyginti su europiniu Starletu. Tai esmė, kame, kad variklis ten jau yra
gamykliškai jau ten galima jį kelt, ten gali iki 200 kW kaip nieko, o ten pakeitus ten kažką, tai išpilkas tarpinė, ten jau tada ten keli iki 300 ir į viršų ten, tai jeigu paskui jau ten gali dėti ir kaltinius, bet esmė, kad mums užtektų laisvai ir taip. Čia aišku, aš fantaziją savo čia pasakoju, bet sakau tik tai, kas įmanoma ir koksai būtų, kas būtų, jeigu būtų. Ir ten, aišku, tada greičių dėžė yra tvirtesnė, jinai yra su LSD, tai vėlgi tą galę normaliai galima paskirsti, mums savime aišku, nes jau jeigu gamykliškai daro ten su 100 virš kilovatų jisai turi, ne, apie 100, man atrodo, gamykliškai. Tai čia, sakykim, toksai, bet ten, žodžiu, aš nežinau, kiek ten tų tūkstančių kainuoja tas modelis, jisai visgi vertinamas yra, ta prasme, nu, visam pasaulyje, nu, žodžiu, vertinamas yra modelis, kuris turi vertę, išliekamąją vertę ir ir panašiai, nu, tai aišku, tokį pasidarius europinus, jisai bet kokiu atveju turėtų vertę visą laiką ir ne tai, kad čia, žodžiu, praeis kiek laiko, šiukšlė niekam jos nereikia. Tai čia, nu, vien žodžiu, toksai, sakau, pats aukščiausias, bet ir kartu didžiausia vertę turintis ir šiaip pačiam, aišku, fainiausiai ten tokį pasidaryti turėti. Ta prasme, nesakau, kad čia iš BMW perėlį į Toyotas aš jau ir viskas čia, žinai, bet va, tiesiog viena iš tų modelių tokį turėtą glanzą. Tai yra, nu, tikrai žiauriai aфиgena mašinėlė tokia. Ir realiai bet kas pasakytų, kas su ją pravažiuotų ir net nereiktų pravažiuoti apie ratą, tik tai ir užtektų tai pasakyti. Tada kitas variantas, žemesnį kartelį pasimt glanzos variklį tik tais. Variklis virš 2000 eurų kažkas tai kainuoja ten. Tu prasme, variklis su dėže. Kas yra gerai, kad turim ir variklį, ir dėžę, ir mūsų vadinamas powertrain yra stipresnis ir atlaikys pusašiai, kiek žinau, laiko, šitai gal net tokie patys kaip glanzos čia į europinius. Smėtame, kad viską kitas tada laiko ir galim spausti iš jo daugiau galios. Ir variklis jau, žodžiu, viskas praktiškai iš karto startas galim iš jo spausti. Tada dar žemesnis lygis, nu tai dėti tada kaltinius stūmoklių švestiklius į mano bloką. Tai yra realiai grubiai turbūt vis tiek ten tarpiniai plus tie, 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 nu tai koksai 1500 turbūt, žodžiu, švestikliai. Stumokliai, galvos tarpiniai metaliniai, galvos špilkos ir ką, daugiau turbūt, nelabai sugalvoju šiuo metu daugiau kažką tai. Tai tiesiog, nu vat jeigu kažkam tai būtent įdomus tas vat Starleto projektas, tai tie galim, ta prasme, susimest ir padaryti tokį projektėlį. Nu vieną žodžią, tiesiog kas man šauna dabar į galvą, tą ir pasakiau. Ir jo, nežinau ką daryti. Aišku, pats žemiausias laiptelis, tai kaip sakiau, kad sudėti viską originalą, nieko ten, nu tiesiog va taip sudėti originalą, tada per ten tuos mapus gal biškį slėgį sumažinti turbinus, nuimt launch kontrolą ir flat shiftą ir bandyti važiuoti, neturėtų laikyti. Tai va, žodžiu, tokie variantai yra. Jo, ai, nu tai aišku, jeigu dėtumėm tą patį bloką kaltinius švestiklius, stūmoklius, tarpinę ir špilkas, tada reiktų ir sankabos, nes sankaba iš karto baigtus. Nes, nu, ta prasme, kaip dabar yra, tai dabar jinai pats tas dar laiko. Bet ten, jeigu pažaidė daugiau, tai jau buvo prasmirdę gal porą kartų. Bet taip nebuksuoja, bet žodžiu, smėtėme, kad sankaba irgi. O sankaba, tai reikia tada glanzos smagratį gauti, nes jisai skiriasi nuo europinio. Ir sankabos komplektą keramikinį, tai vėlgi ten kažkiek tai tų šimtų, nu, vien žodžiu. Tai žodžiu, kai bus, tai bus, tiesiog suteikiu daugiau informacijos, sakykim, taip, kas čia gali vykti ir kaip iš tikrųjų viskas vyksta, tai matysit aprašymą. O iki kada čia tas deadline'as, kada jau turėsiu, sakykim, priimti sprendimą, tai nežinau, kai matysiu, kad vis, nu, kai matysiu, kad visi mes apsisprendėm, ar norim Starleto, ar nenorim. Ir pagal tai, kiek bus ten tų pinigų skaupę, tai tada ir darysim tą sprendimą, ką mes čia darysim su juo. Bet kokiu atveju, ta prasme, darysiu aš, tą variklį bent jau kaip minimum, kaip aš jau kaip ir buvau nusprendęs, maždaug atsirinksiu kaip nieko nedaryta. Tai čia tiesiog nuo tos mūsų priklauso, ką mes patobulinsim šitam visam plane. Nuo stokinio variklio iki glanzos europinio varianto. Žodžiu, kosmosas. Tai dar kartą labai ačiū už tai, kad realiai visiems ačiū, kurie ten šitą ir kitus video žiūri, viskam įdomu. Ir žodžiu, bet kokiu atveju ačiū visiems. Nes be jūsų tai čia nieko gero nebūtų. 30 dar nevažiuotų, jeigu ne jūs.
Žodžiu. Susimatysim tolesniuose reikaluose.